Ir koks čia kampas? 40 ir pjaunam 60. Jo, dvigubas. 40 ir 60. Ir jisai, kampas ateina čia. Vat. Šį čia supjaustama. Jau dabartinė. Čia dabar taip padaroma. O šitas jau yra padarytas čia. Vat. Šitas jau yra padarytas. Tai dabar, kaip šitas padaromas, tai bus padarytas ir tas. Bet su pagalba, vat, tokiu būdu jisai pjautas. Ir kad vienodai gautųsi visi tie. Tai vat su tą liniuotę, su festuliu ir statomas vienas rodiklis, antras rodiklis. Dabar stovi vat, ant 60, matosi. Net virš. 63. 63 netgi. Vat. Ir čia tokiu būdu su šitu prietaisu galima vienodai tos kampus padaryti ir gauti vat, tokias lubas. Vat. Dabar jau visą šį čia pabaigiam šitoj vietoj ir dabaiginėjam. Čia jau pabaigiam ir čia trikampį jau padarėm ir davedam dabar iki galo čia ir dar liko čia. Tai skaityk 2 dienos maždaug. Palaikau. Čia irgi toks geras pjūklas, aplengvintas. Būtent stogininkams labai geras. O čia su šituo, su kabliu. Jo, čia aš savo dar padariau užkabinimą. Ir dar vienas užkabinimas, kad nenukristų nuo stogo. Ot. Tuoj prieinam, pažiūrim. Dar biškį atpjauti, jo? Jo, kad jisai įlystų. Nu, bandom, neskubėk. Ot. Ir kaip matot, nieko nesimato, jokių ten tų varštų. Gražiai ateina, čia rekuperacijos vamzdžiai bus gražiai atpjauta. Čia jau tie vamzdžiai va taip atrodys. Rekuperaciniai. O dar antras. Dar va čia vienas bus paruoštas ir dar vienas. Tai iš viso 4 stogo. Bandom. O čia tas rekupas eina, dėl to ir čia 10-tukas išstorintas. Pavyko, jo? Dabar apačia. Biškį. Jo. Yra. Va. Dar. Aha. Viskas. O tau ir taip eina. Savo gražiai. Nu. O tokiu būdu. Čia vat parodysim žmonėm, kad čia biškiai aišku betvarkė. Čia vat 1-2, yra 1-6, 1-2. Tai vat mes su 1-2 vidiniai darbai. Nerudinčių plieno, ne kabės, čia yra vinukai. Tai vat, čia vat visus tos prietaisus naudojant galima pasiekti tokią kokybę ir tokį grožį. Aišku, ir svarbu, kad būtų ir gera medžiaga. Tai tiek, su jumis Eugenijus Pušinskis ir Medžio idėjos. Iki kitų kartų. Iki.